Ketvirtadienio vakarą Lietuvos atstovai Eurovizijos konkurse Fusedmark turėjo priežasčių ir nusišypsoti, ir susimastyti. Ukrainos sostinėje Kijeve, kur kitą savaitę ir vyks Eurovizija, viešintys grupės nariai Viktorija Ivanovskaja ir Denisas Zujevas po ekskursijos į buvusio šalies prezidento Viktoro Janukovyčiaus vilą skubėjo susitikti su bičiuliais ir būsimais konkurentais. Latvija ketvirtadienį minėjo nepriklausomybės atkūrimo dieną, todėl Fusedmark šią progą įteikė gėlių šios šalies atstovams Eurovizijoje, grupei Triana Park. Tada muzikantai kartu nuvyko į Maidano aikštę, kur prieš trejus metus vyko kruvini įvykiai, pakeitę šalies istoriją ir nubrėžę aiškę Ukrainos kryptį Europos link. Iš Maidano Fusedmark keliavo į didelį prekybos centrą Gulliver, čia įrengta didelė Eurovizijos gerbėjų zona, kur jie gali kiekvieną vakarą pabendrauti su vis kitais konkurso dalyviais, gauti jų autografus ir užduoti klausimų. Nemažą būrį žiūrovų subūrusiame renginyje Fusedmark dalyvavo kartu su būsimais varžovais.